Sveiki, sveiki. Ačiū, kad stebit mano kanalą ir prenumeruojat, ačiū, kad spaudžiat patiktuką, ačiū, kad komentuojat, kuo nudžiugins mūsų rytojus. Atėjo vėl eilė tom kortom, kurios iš abiejų pusių po piešinį, bet man jos labai patinka ir karts nuo karto aš jas vis tiek turiu prarodyti. Tai va, dabar traukiu 4 kortas, kad jūs tikrai matytumėt, kad tai aš nežinau iš anksto, ką ištraukiau, bet jūs jau žinot ir galit rinktis, kas jums patinka. Ir jau visi matom, ir kas. Aš visada sakau, kad galima įsirinkti ir tada, kai jau korta patiko. Tai va, ir yra visos margos kortos. Čia pirmoji, aišku, tai jau tikrai puikiai korta, tai magas. O kadangi mes jau susitarę, kad jūs esat magai, kiekvieną dieną tik būnat kartais tai pamiršę, tai rytoj kaip tik ir prisiminsit ir pasinaudosit savo visom magiškom savybėm. Savo protu, savo pinigais, savo žavesiu ir charizma. Ir savo ko dar? Protas, pinigai, žavesys. Ir dar galit imti į ranką lazdą ir gerai kam nors užtvot. Arba burtų lazdelę, kurią mostelsit ir be jokių jėgų viskas susirikiuos, susitvarkys ir viskas ateis jum geriausiu būdu. Žodžiu, rytoj jūsų pasaulis, bet kokiu atveju jum geriausią variantą pasiūlys. Ir būtinai jūs pastebėsit, ir būtinai visi pastebės. Tie visi tai gali ir nepastebėti. Tai yra ne jūsų reikalas ir ne jų reikalas. Jūs tiesiog galite daryti savo burtus tyliai, nesidemonstruodami per daug. Čia jūsų skonio reikalas. Ar jūs norit paskleisti savo galias į erdvę ir parodyti, ar jūs tyliai savo bursit ir viskas tvarkysis pagal jūsų skonį. Patiekalai labai skanus jums pavyks pagaminti. Kažkodėl man apie patiekalus čia. Čia neseniai aptarinėjom kai kokius patiekalus, tai dabar ir prisimenu. Patiekalus jūs ir taip mokat patiekti pačiu geriausiu būdu. Aš čia kaip pavyzdį tokį savo, kas galvoj, tas ant liežuvio. Jūs iš viso rytoj galit kalnus nuversti. Jūs galit laimėti visokias lažybas, visokias loterijas. Galit daryti sprendimus pačius puikiausius, pirkinius pačius geriausius nusipirkti. Žodžiu, jūs rytoj magas. Jūs rytoj atskleidžiat savo magiškas galias ir tos galios dirba jūsų naudai. Būtinai tai jūs nudžiugins. Šiek tiek kitaip su antraja korta. Tai rytoj tie, kas įsitraukia antrąją kortą, gaus progą sustot, pailsėt, apsidairyt ir pažvelgt į tą situaciją, kuri dabar yra susiklosčius, iš visai kito kampo. Iš kitos pusės, su kitu požiūriu. Tiesiog jūs taip sulaikys iš jūsų viso bėgimo, iš jūsų ten visokių reikalų, visokių vertimosi per galvą, kurių skubat nespėjat, griūvat, puolat ir dar kažkas nepadaryta, kažkas nepadarė, jūs kažkas sustabdo. Jūs ramiai pasižiūrit į situaciją ir suprantat, kad čia bėgt ir visai nebuvo verta. Ir nėr čia ko bėgt, ir nėr čia ko spurdėt. Jūs stovit ir tylit. Aš nemanau, kad jūs tikrai pakabins kas nors už kojos. Greičiausiai taip nebus. Bet taip atsitiks, kad jūs ramiai galėsit viską apžvelgti
ir ramiai pastebėt, kad viskas puikiai pro jūs eina, viskas sprendžiasi savaime, visos tėkmės teka savo, o jūs galite ramiai žiūrėti ir poilsiaut. Ir jūsų čia pastangų visai nereikia, viskas susiklosto savaime geriausiu būdu ir atplaukia į tą vietą, kur jūs sėdit ir laukiat. Labai linksma, labai stebėkit rytoj, tai jums patiks. Tai va, o trečiasis variantas, žinokit, va kaip. Aš jums čia pasakoju viską iš eilės. Bet čia tas kardas yra padėtas tam, kad šiek tiek pasimuščius jau būtų galima tas virves ir jas nutraukti, nupjauti. Tai va, jums gali susidaryti vaizdas, kad jūs kažkas užrakino, kad jums neleidžia judėti. Žinot, gali būti iš tikrųjų, kad jūs truputėlį sirguliuosit ar kažkaip ten. Ar kas nors, tokio jūs, tiesiog atrodys, kad jums neleidžia judėti. Tai žinokit, tai visiškai netiesa. Jūs tik panorėję, tik truputėlį pasimuistę, tik truputėlį pakreipę galvą kitur, tik šiek tiek apsižvalgę, suprasit, kad jūs nesurišti, o tiesiog trumpam sulaikyti. Ir tada, kai jūs suprasit, kad tai, kas jums atrodo kažkoks uždaras ratas, tai tik tai jūsų galvoj. Kardai iš viso yra mintys. Kažkaip susikraustys jūsų mintys į tokį ratuką, kad jums atrodys, kad jūs negalit pajudėti. Tai žinokit, tai netiesa. Iš karto, kai tik jūs prisiminsit, kad jūs galit judėti ir kad jūsų šitas stabdis yra netikras, jūs galėsit puikiausiai atsikelt, atsistot, jau tie šniūrai bus nupjauti ir judėt savo. Ir tas paukštis jums praneša apie tai, kad jūs galit. Ko aš čia taip ilgai apie tai šneku? Patys pamatysit. Oi, kaip čia gražiai. Kažkaip, kai tų kortų taip dažnai neskaitau, tai net ir kartais nežinia, kaip čia kas vyksta. Tai va, rytoj jau čia tai aiškiai matosi, kaip viskas pasikeis, kas dabar yra kažkur netoli jūsų. Kaip tiesiog tai, kas buvo, tiesą sakant, tai, kas buvo, jums galbūt nusibodę, bet jūs nedrįsot apie tai kažkaip labai garsiai pranešt. Gal jums tai atrodė, kaip būna įprasti dalykai, tokie jau įprasti ir tokie nuobodus. Ir jums visi sako, kad tai pats geriausias variantas. Ir ne tai, kad visi. Jūs patys būnat įsitikinę, kad kaip tik šitas nuobodus darbas ar nuobodus kažkas turi būti su jumis ir niekur jūsų nepaleidžia. Ir jūs tiesiog surišti su tampriais ryšiais, su kažkuo. Ir staiga kažkoks momentas, kažkoks įvykis, nuotykis, ar dar kažkas jums parodo, kad jūs visai nebūtinai turit tai daryti. Jūs lengvai galit išeiti kitur ir pamatyti visai kitą reginį, visai kitą pasaulį, bet jūs patys to padaryti nedrįsot. Jūs turėjo kažkas stuktelt, kažkas jūsų planą pakeist, kad jūs neitumėt ten, kur einat kiekvieną dieną, o pasuktumėt kitur ir pamatytumėt visiškai naujas erdves, naujus planus, naujus paveiksliukus. Ir tai jūs iš pradžių nustebins,
o paskui jūs taip nudžiugins. Jums gali pasirodyti, kad kažką iš jūsų bando atimti, bet jūs suprasit, kad tai ir yra tas puikusis pasikeitimas, kuris jūs ir nudžiugins būtent.